ir štai krepšininkas Erikas šių rungtynių favoritas. Bandys nulenkti varžovų ranką, galėsim pažiūrėti, kaip jam pavyks. Oi, 2 sekundės ir Eriko pergalė. Erikai, ar buvo sunku? Ką? Buvo sunku? Laimėjai per vieną sekundę. Lukas Kastas Gurys ir Gytis krepšininkas. Trumpas komentaras, Erikai. Trumpas komentaras. Kas padėjo laimėti? Kaip? Niekas. Kaip niekas? Iš kokio miesto tu esi? Biržą. Ar daug treniruojas? Aha. Tai rankų lenkimas tau ne naujiena? Lenkti. Ir ačiū Erikui.